Sveiki, čia Ramūnas iš atmerkakis.lt. Mes su mažim, kur mažius? Va čia mažius. Mes išėjom pasivaikščiot ir šiandien yra jau 51 diena. Mes jau perkopėm per trečdalį. Ir prasideda antras trečdalis, tai šiandien yra sekmadienis. Tokia ir poilsio diena, ryto Mindaugo karūnavimo, tai žinau, kad nieks į darbą neis, bent daugelis žmonių. Aš aišku eisiu, nes tiesiog tų savaitgalių išeiginių jokių kažkokių tai nėra, tiesiog pats rinkėsi laiką, kada nori. Ir kokia situacija yra dabar, tai kad persiorientuoju į tai, kad reikia tam klientui dabar pateikti realiai situaciją visą, nes visame, koks planas yra apskritai dabartinis, ką jie daro, ar kodėl tai veikia ar neveikia. Ir manau, kad daugelis tiesiog nenumano, nenusimasto ir nežino, kokia yra iš tikro situacija yra. Ir dėl to visi chaosiškai daro, bet jeigu jie pamatys, jeigu tikrai pamatys realią situaciją, kokia jinai yra, pamatys, kokie žingsniai daromi ir kaip kvailai jie atrodo, manau tikrai tada didžiulis pasikeitimas galės būti, nes galima bus įkalbėti juos, kad hei, žiūrėkit, štai ką jūs darote, čia nelogiška ir taip toliau. Tai vat, iš dalies tai tokie sudėdamieji žingsniai, kurie būtinai turi, pačioje pradžioje turi būti atliekami tam, kad suprastum verslą. Tai yra, kad pirmas, kaip ir anksčiau sakiau, kad tas procesas ir yra, kad pirmiausiai tu turi įsigilinti į verslą, pažiūrėti, ką jie daro ir suprasti, kodėl jie tai daro, kodėl tai veikia arba neveikia, užuot iš karto gavęs rezultatus. Aš manau, kad aš pats norėjau labai greitai rezultatus, aišku, tas iššūkis prisideda, kad norisi labai greitai rezultatų. Bet iš tikrų rezultatų tikrai nėra taip greitai ateinančių. Nes jeigu jie 10 metų prie to dirba ir ten nesusigaudo, nieks nesustvarko, o čia ateini per 2 savaitės maždaug bandai įsiaiškinti, tai tikrai yra net netikėtina, nerealu, nebent tu būtum panašioj srity dirbęs arba jau su konkurentais jų dirbęs. Vat skirtingus dalykus bandom, žiūrim, testuojam. Ir manau, po kažkiek laiko pradės viskas veikti, pagausim tą protestavimą, pagausim tą kampą, pro kurį galima pralysti ir gauti tos rezultatus. Ir tada pradėsime žiūrėti plačiau, naujus sąrašus, naujas reklamos galimybės ir taip toliau, kad į tą visą kanalą paleisti žmonės. Taip, kas dar? Kas čia dar? Tai vat, antra, į Londoną vėl važiuosiu, išsikviečia turbūt po savaičių poros gal, arba jau po 2 savaičių link prieš turbūt kokie nors ten 19 važiuosiu į Londoną, tai vėlgi reikės nusiteikti šiek tiek padirbėti su jais, parodyti tam tikrus žingsnius, kas veikia, kas neveikia, ir aišku, aš jau tam laikui, kai aš atvažiuosiu pas juos, nes aš atvažiuoju grinai dėl skripto, atvažiuosiu grinai dėl skripto, kur video padarėm ir mes... Nori pas mane? Nu, ateik. Šitą, kad padarėm, jau parašėm skriptą, kur bus parašytas skriptas, tiksliau tam video, dėl kurio jisai realiai ir susisiekė. Ir noriu, kad ten nuvažiavus jau galėtume mes tikrai parodyti daug ką, kas jiems svarbu ir kas logiškai realiai parduosiu aš savęs ilgam bendradarbiavimui. Tai iš esmės mano tie tikslai ir yra tas kaip pinigų uždirbimas 500 tūkstančių per 5 mėnesius. Tai yra būtent žiūrėjimas strategijų, kur aš daugiausiai galiu gauti, mažiausiai idėjas darbo, bet daugiausiai vertės sukūręs. Ir dėl to ieškau, žiūriu, pavyzdžiui, gerai, jie turi su finansiniais dalykais industrija, kurioj iš vien pinigai vaikšto, nuo to galima paimti daug. Taip pat yra jų srity, jų versle ir didelis potencialas naujų klientų gauti, jeigu tą padedi ir padaryti, tu automatiškai gali vėlgi pasiimti. Taip, šitie visi žingsniai, būdai ir taip toliau,
ir yra būtent tai, kas gali būti įgyvendinama. Ir aišku, mes tą pabandysime padaryti. Tai va, o dar gal šiandien vakare vieną video įrašysiu, kad tiesiog apžvelgti, ką mes darome su faneriais, su kanalais internete. Tai va, tai tiek.